Šiandien labai ypatinga proga. Žurnalisto Alfonso Pipiro knygos pristatymas. Knyga vadinasi pakankamai audringai. Audringo gyvenimo akimirkos. Tikrai, kai žmogus pagyvena nemažą gyvenimo gabalą, jam yra ką atsigręžus pažiūrėti ir kitiems papasakot. O tuo labiau žurnalistui. Bet šiandien turėsim šventę, iš tikrųjų. Ta knyga, žurnalisto gyvenimas, audros, visa kita. Viskas vyksta čia pat, pas mus. Ir Alfonsas Pipiras yra čia Gargžduose ne šiaip savo, kadangi jis dalį gyvenimo pas pasakys, kiek laiko, ką jis čia veikia, praleido Gargžduose. Jis čia turi ir bičiulių, jį čia prisimena, pažįsta. Ir šį renginį, kaip sakiau, šventinį, džiugų, kadangi Gargždus grįžta buvę garždiškiai, nors mažą laiko tarpą. Noriu pakviesti pradėti mūsų Gargždų kultūros centro moterų vokalinį ansamblį Elegija, moterys žavisios, prašom. Jų vadovas, Bronius Morskus, pasiruošęs. Ir tikrai, manau, nuteiks pakiliai ir šventiškai. Nes dainų jie turi daug. Mielosios brangios, gal galima į apačią, nes jums blizgins į akis, o mes dar turim apie Gargždus skaidrių. Mes jumis vis tiek labai matysim ir girdėsim. Ar geriau? Geriau. O jūs tokį meilų puslaidį, aš jau irgi kaip dainuojant žmogus gal pavadovau čia, viskas. O, dabar visai kitas reikalas. O užsiliepa, ta sena jums per maža. Akivaizdžiai. Nu, dabar jau tikrai mojuosim ir klosim ir linguosim. Skambios dainos.
ašara, Baltija plaukto link plaukė ašara, tarp žalių krantų dviesi šukosi. Dabar jau prasidės ne visai rimti dalykai irgi. Ne, čia bus savo drinko gyvenimo, kaip ne kaip akimirkos. O aš prie to labai mėgstu. Tai žurnalistai negyvena ne audringo. Jau tu audrų, kaip man tinka, tai jau nežinau. Čia galim, gal aš čia, o jūs čia. Patogiai vedu atsitikti. Nu, gal dame šiandien pasivaikščiotų, gal čia sėdėsim ir žiūrėsim. Tai kaip ir pristačiau, tai yra žurnalistas, audringo gyvenimo akimirkų knygos prisiminimų. Čia žurnalistų prisiminimai. Autorius Alfonsas Pipiras. Ir iš karto, kadangi jau esam Gargžduose, tai pirmiausia klausimas toksai. Kokie tie keliai, kokios tos audros ir kokie vėjai buvo atbloškę jūs į Gargždus ir kaip jūs čia iš viso, koks jūsų santykis su Gargždais? Pradėjau rašyti laikraščiams ir žurnalams nuo 13 metelių. Fotografuot ir rašyti. Dešimt metų atsitikėlį, susitaupė, didelis pluoštas išspausintų kūrinių, žurnaluose, laikraščių, visos Lietuvos. Aš iškirpdavau tuos savo rašinėlius, fotografijas, dėdavau į atskiravomą. Ir taip susidarė storas vokelis. Bet visą laiką svajojau apie etatinį darbą kažkurį redakciją. Mokytis žurnalistikos neturėjau jokių galimybių. Nes tėvelis, mama mirė 57 metais. Palaidota Gargžduose. Tėvelis išėjo į pensiją ir gavo 13 rublių pensijas. Seserys buvo įsibaškiusios molėtų su savo šeimomis, sunkokai gyveno ir parem padės tikrai negalėjo. O jūs gyveno tada Laukovoje? O aš gyvenau Klaipėdoje. Klaipėdoje jau gyveno? Taip. Tai paskui mes grįžim į tą vietą, į Klaipėdą. Pirmiausia, apie Gargždus, nes mes Gargžduose, man atrodo, čia svarbiausia, pirmiausia, papasakos. Tai va, ir vieną gražią dieną, aš jau tapęs profesionaliu fotografu, dirbęs Baltijos dainų statykloje, etatiniu fotografu, įkūręs foto iškvietimų į namus, ir fotomėgėjo aptarnavimo laboratorijoje Klaipėdos centre. Sukaupęs jau tam tikrą patirtį. Perskaičiau tarybinėje Klaipėdoje, toks buvo laikraštis. Skelbimuką, kad kūrėsi bangos laikraštis Gargžduose ir jam reikia po to korespondentų.
atskriejau su vėjeliu į Gargždus, atėjau pas tuometinį redaktorių Antaną Pupienį, buvusį švietimo skyriaus vedėją, ir pasisiūlėjau į tas pareigas. Jisai sako, berniukus pavėlavai, vakar aš jau priėmiau kitą žmogų. Bet aš neturiu, trūksta dar vieno literatūrinio darbuotojo. Gal sakome, parodė, ką tu čia atsinešai tam būklę. Jis apžiūrėjo, ištagrinėjo ir sakome, gal eik literatūrinio darbuotojo dirbti. Sakau, kad aš nebaigęs žurnalistikos mokslų jokių. Sako, tavo diplomas yra tam vokė. Kas sukaupta jau čia mečia. Taip, nes aš jau matau, kad tu sugebi tą daryti. O mes neturim vienintelę moterį. Baigusią aukštąjį mokslą, žurnalistiką, mano labai gerbiama moteris Saldona Vaitkienė. Ji buvo atsakingoji sekretorė. Tame laikraščio redakcijoje. Ir vos visai mokė, auklėjo, darė iš mūsų žmonės, nes vienas kitas studijavo nekivaizdžiai jau, o kiti tokie, žinot, su viduriniu išsilavinimu. Nu, man pradėjau darbuotis, sutikau atvažiuoti 90 rublių algelį ir 10 arba 12 rublių honorarą. Toks jau grįžti pradinius etapus. Tai vat, su Gargždais susietas mano likimas svarbiais momentais, tokiais akcentais. Kai mirė mano mamytė, 59 metų, Klaipėdoje buvo uždarytas, kur mes tada gyvenom, buvo uždarytos senosios kapinės. Kur dabar skulptūrų parkas visi žinot. Ir atidarytos naujos Joniškės gatvėje. Bet ten nebuvo ne vieno palaidojimo dar. Ir mes turėjome savo brangų žmogų, mamytę, atvežti į plyną lauką ir įmesti į prekyną. Tai buvo žiauru. Tuo metu mano sesuo vyriausiai pagal amžių, kurie šiemet sueina 90. Ir mokytojavo Gargžduose. Ir sako Gargžduviesiams, vežam į gražias Gargždų senasias kapines. Ir padarėm. O vėliau tėvelis savo rankomis sukūrė į skirto paminklą, pastatė jį. Ir pats po 12 metų atsigūtų kretelius. Taip, kad Gargžduose aš turiu tėvus. Man jie labai artimi dėl to. Toliau apie Gargždus. Pradžia buvo nepaprastai sunki, nes aš buvau miesčioniukas. Nieko neišmaniau apie kaimą, apie kaimo darbus. Tai Pupienis priskirdavo man, paprašydavo žemės ūkio valdybos specialistų pagalbos, kad paaiškintų. Pamenu tokį juokingą atvejį vieną. Jeigu pamenat, šviesaus atminimo Algimantas Ulba, amžinatilsį, signataras. Tada jis buvo žemės ūkio valdybos vyriausiasis agronomas. Nuvežė mane į kelias į komunizmą, kol ūkį tai daug parai. Parašyta apie mėšlo kaupimą. Aš mėčiau. Apžiūrėjau su juo kartu tris ar keturias mėšlo lietuvės ir grįžęs vos nėra. Ką rašyti? Ir čia mėšlas, čia mėšlas. Geras donas išeities kitos,
nuėjau būtent į biblioteką. Į tą pačią biblioteką, tik tai kitose patalpose. Kurioje mes šiandien faktiškai esame. Taip. Atsiverčiau valstiečių laikraščių komplektą ir perskaičiau per vakarą gal kokį 50 straipsnių trašų, tų žinot, organinių trašų kaupimo temomis. Kai perskaičiau, pradėjau suprasti, kas čia per daiktas, kad ten reikia išmanyti kaip. Susirašiau į popierėlį krūvą klausimėlių ir vėl pas Algį krūvą įvyto. Jau žinodamas, ko paklausti, aš nesupratau nieko. Tai jis taip nustebęs, kodėl tu vakar, sako, nieko nesakėjau. Reiškia, man išaiškino, kas kur kaip ką. O paskui aš pasiskambinau kolūkio pirmininkui. To kolūkio, tai buvo Keuleikis. Jeigu pamenat, to garsaus satyriko brolį. Jis žuvo čia, ypatingom aplinkybėm. Išlipo iš mašinos, sunkvežimio, atsistojo pasiimt kažkokio daikto iš kurzavo. Ir kita mašina atlikus, plovė jam į galvą ir burmų. Tai va, pasiskambinau, aš dar jam pasiimtėjau informaciją ir parašiau straipsnį. Kupienis žiūri į mane ir netikė. Nu, sako, aš galvojau, kad tu miesčioniukas su tokia užduotim nesusidorūtis. Aš nesisakiau, kaip aš tai padariau, bet parašiau. Tai vat, reiškia, palaikštis nepaprastas. Jūs neįsivaizduojate. Tai buvo mano smajonė, pavaikyti. Ir galima laikyti Gargždus jūsų pirmąją oficialią darbovietę? Taip, pirmą etatinę darbovietę. Etatinę darbovietę. Taip, pirmąją etatinę darbovietę. Gargžduose aš suradau pirmąją meilę. Gargžduose aš kūriau šeimą. Moteris yra čia salėje. Vargu ar atspėsit, kuri... Nu, to kažkas išsiduoti. Taip, pabaigtų atitekinį. Nu, pasirodinkit dabar jau vis tiek. Nu, mes mėgstam paslaptis. Ne, išsiduokit, o tai čia bus blogai. Aš tarp dviejų kvieskų ir nežinau, kurią dabar čia pastatyti. Nu, pastatykit pačią svarbiausią gerbą matrančio gyvenimą. Prašom. Techninis perversmas. Nes staugiant metų čia žmonės skambindavo vieni kitiems su tokiu katalinku. Rodo per filmus, užsukėjom, laukia kol atsitiks. Aparato, reiškia, pasukinėja ten kažką, ragelį prisidurė. Centrinė mintinai žinojo visus ir pavardes, ir pareigas, ir telefonus, kur sujungti, komutatorius. Tarp kitko, čia sėdinčio vieno garbaus žmogaus pusės ir sėdėdavo prie to komutatorius, jau nebėra gyvos. Ir sujungdavo su tuo pašneku. Tai buvo paskutinis, kiek man žinoma, Lietuvoje rajonas likęs
kuriame nebuvo automatinės telefonų stoties. Nu, koks buvo Klaipės rajonas atsilikęs, negaliu patikėti, dabar vien iš pirmesnių viską. Toks Šūcinas Vaclovas, jeigu girdėjot, kurios žemės valdybos. Žinom, stebis. Negalėjo pernešti šito pasikeitimo. Jam reikėjo mokytis. Natūralus. Mokytis atpažintos numerius. Reikėjo vartyti knygą, susirasti abonento, kaip jam paskambinti. O anksčiau buvo paprasta, o nu tiesiog Kaminskaitė ir viskas. Paprasta buvo. Jis labai ilgai vyko, ką vien pastatė Kaminskaitė. Kaip mūsų senioriai dabar su mobiliais keuriai kalba, visi šypsosi. Tai senioriai. Kai atsirado automatinė telefonų stotinė, tuo pačiu buvo įkurtas radio mazgas. Transliuotis laidos, tas vadinamas liaudiškai gavarilkas, jeigu padarė. Tokias dėžutės. Įstaigose jie buvo taškai, radio taškai. Ta proga įvyko kitas dalykas. Visuose rajonuose buvo radio laidų redakcijos, vietinių radio laidų redakcijos, Gargžduose. Ne. Man pasiūlė tas pareigas. Ir aš tapau Lietuvos televizijos ir radio komiteto korespondentu Klaipėdos rajone ir tuo pačiu laidų redakciju. Du kartus savaitį aidėdavo visuose taškuose, prasidėdavo tos radio laidos gražia daina, kuri pirminiai žodžiai, tai buvo gražus gargždai. Buvo šiandien ta daina jau padaryti. Jos žodžius parašė visos atsinties Vytautos Rimavičius, o jis dainavo nepaprasto gražaus baritonų savininkas ir sukūrė muziką Bronius Rūtė. Ir mes vieną tą radio laidą pradėjom tą dainą. Jis iš kart susigaudydavo, kas čia bus, kas per laidą, per radiją nuskambės, nes kalba gražus gardai. O pirmasis diktorius, kuris skaitė mano paruoštą tekstą, informacinį, kas naujo Gargžduose įvyko, kas atsitiko, kas ką laimėjo, kas ką prarado, tai buvo jūsų direktorius Juozas Gutauskas. Paskui talkino jam tokią vaikutį, Jūratė Dakevičius, bet pradžia tai buvo Juozas. Nes jis nepaprastai gražiai perskaitinau tos. Ir dabar da perskaitinau. Bet jau akinių susidėjus. Reiškia su tuo radiju, dar biškį pratęsim, kaip mes vieną kartą iškvietėm paukštą. Ir girdėjo toks liaudės meistras, pagarsėjęs tada visai Žemaitijai Vytautas Majoras su savo kolegų pagalba įkūrė aplinkos memorialinį ansamblį. Petrauskas tai buvo pirmasis sekretorius Klaipėdos rajono partijos komitete. Klausė, ką reiškia skurtas balvonus dėsim. Nu tai sutarė, kad dar juos kaime reikėjo juos kažkur tai gražiai išrykiuoti, sustatyti. Ir taip jie ten būna žmonėms pasižiūrėti. Tai reiškia, reikia kažkokio iškilmingo atidarymo. Petrauskas buvo artimas Antano Sniečkaus, Lietuvos komunistų partijos centro komiteto pirmojo sekretoriaus draugas. Ir jį prikalbino atvykti į aplinkos atidarymo iškilmes.
tada pradėjo Vilniuje galvoti, kaip padaryti transliaciją apie tas iškilmes, nes kai dalyvauja toks aukštas žmogus, reikia būtinai, kad visą Lietuvą girdėtų. Tai buvo sugalvotas toks variantas. Man į talką atsiuntė Vilnius tokį reportažų skyriaus vedėją, tuometinį Vytautą Bačių, tarp kitko vėl kardėtas Stalmokaitės vyra. Gal girdėjot Stalmokus garžduose? Nu, tai jau visi žinos. Tai va, reiškia mes dviesią turėjom ar pečių nešiojamos reporterius, magnetofonus. Įrašėm tas kalbas tų didžiųjų ponų, draugų tada atsipuotų. Greitai parpydėm į garždus, nes ryšių mazgo patalpose, Rusija, buvo įrengta radio redakcija. Čia. O kurioje vietoje garžduose, tai čia savaldybės, kokie pastatai? Ryšių mazgo patalpose. Pačiam Rusijai buvo įrengta radio redakcija. Šitą visą leidimą ar nurodymą, nežinau, Žebriui, buvusiam viršininkui pašto, reiškia davė Damijonas Krečka, tuometinis vykdomojo komiteto pirmininkas. O aparatūra atvežė man iš Vilniaus, reiškia, tokią analogišką, tokio lygio aukšto techninio, kaip turėjo tik tai Kaunas, Šiauliai, Panevėžys ir Klaipėdė. Kadangi Janaitis, televizijos ir radijo komiteto pirmininkas, buvo amžinas deputatas, renkamas Klaipėdos rajono, jis kažko tai norėjo atsilyginti, nu, rinkėjus garbams padaryti kažkokį gražų žestą. Ir visą tą aparatūrą mes gavome. Buvom gudrus ir, reiškia, aš turėjau tiesioginį išėjimą į Lietuvos radio eterį kiekvieną dieną, kas antrą dieną, reiškia, telefono kanalais. Jau transliuojami buvo ne tik mano žinutės perduotos telefonų padiktuotos, bet ir skambėjo reportažai su gyvais įrašais iš kolūkietiškoj radijos statytų, jaunimo bangoj ir kitose laidose. Tai mes, reiškia, sulavojom tokį dalyką, kad reikia, reiškia, nu, pagarsinti šitą aplinką, reikia, kad Vilnius atsiųsto tokią mašiną, specialiai yra Tonvagenas vadinasi, garso įrašymą. Bet yra stambi, didžiulė, rusiška. Reiškia, kai apžiūrėjo kelius tuos apie aplinką, nutarė, kad nieko neišeistas. Tonvagenas nepravažiuos. Ką daryti? Sutarėm apgauti Lietuvos klausytojus. Mes su Bačiu įrašėm į nešiojamus magnetofonus visas tas kalbas. Greitai pravažiavom į studiją Rusiją. Sumontavom, sulimdėm tas juosteles, nutransliavom į Vilnių. Ir kas čia dabar galėjo žinot, ar tas renginys vyksta 12 ar 2 valandą. Lietuviams tada buvo nesvarbu, ar ne taip. Svarbu, kad buvo pranešta tiesioginė transliacija iš aplinkos. Ir buvo ištransliuota visa didžiulė laida. Mes su Bačiu nutarėm atgal nuvažiuot pažiūrėt, kaip ten ta šventė vyksta toliau. Atradom tokį momentą įdomų. Kai atvyko draugas Sniečkus su savo čaika, reiškia, po kelių minučių atsivijo tą mašiną orkestras su Pazik autobusu.
Stengsiuosi lošti. Reiškia, baigėsi ten tokios iškilmės. Reikia, Sniečkas ten biškį pasivaišino kažko, Padneckis ten toks mano pirmininkas, pasivaišino kažko ir nusprendė važiuoti atgal į Vilnių. Išvažiuoti negali, siaurutėlis kelias, o tas autobusas pazikas stoja. Aš pirmą kartą gyvenime mačiau tokį laidelį. Subėgo gal kokį 20 vyrų, kieno tai suvanduot, ir nunešė tą autobusą. Nu čia. Tokie laikai, kažką turėjai daryti. Ir vadinasi. Labai mane blogai sekėsi komitete. Ir pastebėjo tą mano tą veiklą, tą darbą radijoje. Irgi maždaug apie 7 metus prieš 8 atidaviau televizijos radijos komiteto reikalams. Pastebėjo Eltos direktoriaus pavaduotojas Balys Bučiakas. Nes jis girdėdavo tą radiją, tokį berniuką kažkokį kalbantį. Tai jis sugalvojo, buvo atleistas iš pareigų Eltos atstovas Klaipėdoje, toks Marčiulionis Antanas, jis sugalvojo mane pakviesti į jo vietą. Tas Bučelis ne šiaip savo asmenybė, jau jo nebėra gyvo irgi amžinatilsį. Tos garsiosios Eglės Bučelytės tėvas. Mes taip ir pagalvojom, kad ta pavardė tokia, tai jie tu pasakė. Tos garsiosios, kurį paskutinį žodžių ištė. Žiūrėjome televizijos. Taip, tai va. Ir Eltai, Elta tada buvo kaip ir aukščiausias spaudos organas Lietuvoje. Nes tai buvo faktiškas Stasio filialas Lietuvoje. Visos medžiagos buvo skelbiamos be pavardės. Paraštas Elta, 4 raidės. Ir man teko dalyvauti, iš pradžių mes dviese buvom su to fotografu, toks Bernardas Aleknavičius, garsus fotomedininkas, jeigu žinot, reiškia, dirbom dviese, paskui prisijungė prie mūsų tokia aukra pilaitinė, šiandien tebe dirba Lietuvos ryto, jaunesnė amžius. Ir ruošdavom tas medžiagas, nepolitizuotos jos. Mes išvengėm tokios savos dalykos, kad nereikėjo susipainioti su jokia politika. Mes cituodavom tuos visokius pasisakymus žmonių tuo aukštų pareigūnų, derindavom, kad ten būtų, taip sakant, nebūtų priekaištų, kaip mes parašėm. Ir šitą tokią suderintą medžiagėlę išlėkdavo momentaliai teletaipais į visas Lietuvos laikraščių redakcijas. Ir privaloma tvarka buvo dedama į pirmą pusę. Kiekvienas redaktorius tai žinojo, jeigu medžiaga atėjo su serija A pavadinimu, reiškia, mesk savo lauką turi, dėk šitą. Bet mąstė. Tai vat aš išdirbau 22 metus Lietuvos telegramų agentūroje Elta. Ir tą laiką pasikeitė keli direktoriai, buvo aš vis tempiau, tol kol išvarė. 22 metus. O paskui jau teko ūkininkų patarėjų bendrovėje, kuri derė daug leidinių po šiai dienai. Gurnalą meisterį, rasas, vaikraštį, saudininkam, daržininkam ir visokį kitur. Šeimininkė. Nu, ten padirbėjau, buvau prisižiūrėjose jau prieš galą, prieš savo lygas. Ir karjera baigėsi 45-aisiais mano profesionalaus darbo metais. Super.
Plungės rajono Šelduvos kaime. Tėvai buvo Puivarko. Jeigu žinot, ką tą žodį reiškia, Puivarko. Tai pusė dvaro. Savininkų šeimoje. Vienas brolis, mamytės, vyriausiasis, buvo patekęs, okupavo pirmą kartą Sovietų Sąjungą Lietuvą į kalėjimą, kai buvęs paskutinysis prieškario Lietuvos teisingumo ministras Jonas Gudauskas. Taip. Jis buvo, sako, nepažinojo per mažą žmogų, tai čia buvo nepaprastai doras žmogus. Va tai, jis buvo išvaduotas vokiečių iš kalėjimo, pasitraukė į vakarus ir Čikagoj nugyveno visą savo likusią amžių. Ir dokumentas, kad buvo kalėjimas. Tai visai neseniai pavyko padaryti tokį veiksmą. Vienas liaudės meistras sukūrė jam skirtą vystulį, kai 2 metrų aukščių išdrožė iš medžių. Ir spėjome mes dar nufotografuoti jo pašventinimą. Tai čia jo ekscelencija pačioj pradžioj, Telšių vyskupas Boruta prie to koplytstulpio. Yra nuotrauka įdėta knygoje. Čia jau Šilalės rajone ir įdėta kur? Šelduvoj. Šelduvoj kažkur. Labai gintina. Čia Šelduvos vaizdelė. Tai va, čia jau meras. Ir bendra pavardį, kaip nežinau, ar gyvenys. Visą tai galėsi atrasti knygoje tikrai ir daug lapelių susikišus, kas susijęs. Kitas dėjite, kitas paromanos brolis, vartu Povilas, nusipirkęs kažkaip, tai užsitarnavęs pas ūkininkų pinigėlių, nusipirkęs šimt kartą iškos į Argentiną, mama daugiau apie jį jūsų žinių neturėjo. Jis dainuodavo, sakė, prieš skrydamas, vaimo sąlyje, kad tai ne. Aš buvo paneigęs. Aš jo nesutikau gyvenį, kaip ir šito gyvenį. Tik tiek, kad aš atsekiau, buvo atkurta nepriklausomybė, Lietuvos santvarka. Suradau per garbės konsulą Argentinoje, koordinatečių kas taukės, ir sužinojau, kad tas dėdė Povilas buvo vedęs iš Kazakstano atvykusią lenkaitę kažkur. Suvaizduokis, kad jie vinkiai. Ir sūnus taip pat buvo, jis buvo balistikos, policijoje dirbo, balistikos specialistas, ekspertas, sūnus ekspertas balistikos. Ir dabar jau anūkas, o čia yra nuotrauka, su anūkai ten du, mergaitė ir berniukas. Reiškia, taip pat reiškia policijos darbuotojas. Su policijos. Lietuvos garbės konsulas norėjo tą mano dėdę sūnų, 70 metį žmogų, atgabenti į Lietuvą per Medininkų tragediją. Jis manė, kad tas balistikos specialistas galėtų pažiūrėti ir pamatyti savo tėviškę ir pažiūrėti, iš kokių ginklų buvo nužudyti. Ir geras specialistas. Deja, sektorai jam gerai taip pavyzdžius. Jis nuširdės turėjo problemą. Taip ir numėjo problemą.
pašaukimai išblaškyti dabar dar draugą Lietuvoje. Mes jau dabar tom nesistebim, kad ir šeimos mišras. Šeštaisiais metais, reiškia, prasidėjo tas toks Šilduvoje, toks laikotarpis, kai miškuose praktiškai nakvodavo tuo metu vadinami stribai ir miškiniai. Jie dabar turi kitokius pavadinimus. Tai yra patriotai, partizanai, o reiškia, o kiti dar kiti. Radistai. Tai va. Ir jie ateidavo, mūsų trobelė buvo pamiškiai, ateidavo ir vieni ir kiti pas mano tėvelį apžinotis. Dviejų, trijų palikų. Šnapsų, lašinių, duonos. Ir viskas. Vieni išeidavo, kiti ateidavo. Nu, čia Lietuvoje daug. Dabar. Ir vieną gražią dieną tėvelis mano iškliuvo. Lankėsi miško brolį, parūkė ir paliko cigaretės kancero, tai vadinamai gabalėlį. Jeigu įsivaizduojate, jeigu maždaug jaučiat, žinot, ką tai reiškia. Peleninė, jis neišvalė, net nepastebėjo. Ir po to atėjo strybai. Ir atrado tai pelėnės šitą dalyką. O ten trys raidės. USA. Amerika. United States of America. Užstrando. Į laukumą įdavo. Tris paras jaudė. Mūsų, kad visi pažintų iš kur. O jis melavo. Sako, čia mano supradyki bazystės. Nu, baigusios gimnazija, ką tik. Tai atėjo draugai, atsinešė, parūkio, ką žinau, iš kurie gavo. Nepatikėjo, taip pat išmetė, išmesdami į gatvę, leisgyvi žmogelį, pasakė, esi pirmas sąrašiai, Sibiras. Labai susijaudino šeimą, dukros jau buvo vis dėlto tos vyresnės. Gimnazija baigusios mergaitės, pradėjo kalbėti. Tėveliai bėgam iš kol nevėlų. Arba jie susitiks tarpusavį, kada nors sušaudys vienas kitą ir mus kartu. Arba dar kaip nors. Tai jinai gavo mokytojas, vyriausiai sesuo mokytojas kėlė Varniuose. Nes su mama visi išvažiavom gyventi. Tėvelis atvyko rudenį į Seinas Delvinas. Iš baigės nakvodavo miškį. Tai paliko gimtuosius namus, ar ne? Tada sesuo buvo perkelta į Girkantą. Ten mokytojavo, ten mes gyvenom metus. Ir 48 metų pavasarį sugalvojau važiuoti kitur. Antra sesuo baigė pirmąjį Lietuvos istoriją. Stomatologijos technika, nes Lietuva prieš karą neruošė tokius. Gavo jinai paskirimą į Klaipėdą ir barake kambarėlį. Tai mes penkiesi sutilpom į 25 kvadratų plotą. Taip visi atsidūrė Klaipėdą. Ir atsidūrė Klaipėdą. Į Klaipėdą įvažiavom labai skubiai. Polutorka vadinama mašina, rusiška. Tokia, žinot, nedidelis rankėlis. Reiškia, ten stovėjo vietoj raudonos vėliavos žalmargė kasvė ir trys laikai. Ir taip mes įvažiavom į patį Klaipėdos centrą. Trys buvo barakai gyvenami, o ketvirtasis ūkinis ten pastatėm karvučią, kurią aš ganiau, vedžiodamas Donelaičio ir Liepų gatvėmis, paimtindami prie panerinės vadinamos. Vasaros metu ganiau karvės.
Dar tikrai paklajosim, bet aš norėčiau pertraukos. Man atrodo ir klausytojai, dabar mes pasiekim, jūs atsigerkit vandenuko ir mes pratęsim visą pokalbį po dainų, nes mūsų elegijos moteris su šauliuoju vadovu Bronium nori tą dainą apie Gargždus padainuoti. Tai aš dainu ten klausyti. Mes galim čia klausyti, mes girdėsim, mes abu turinkuosim ir jiems svajuosim. Tai prašom, mėloji elegija. Tikrai pasilgom jau jūsų gražių skambių dainų. Thank you.
gargždai bus. Dabar bus mano gargždai, mėly gargždai. Kas mokytis mokytis? Tai bus idealus momentas. Kulminacija renginio. Aš tai turiu tokią simbolinę dovaną.
savo kolegai drįsiu pavadinti kolega. Tu esu truputį iš kitos kartos, ne toje nuotraukoje. Suprantama. Bet aš džiaugiuosi ir didžiuojuosi, žiūrėdama, klausydama jūsų, didžiuojuosi bangos žmonėmis. Labai daug žmonių, kurie dirbo bangos laikraštyje, išėjo į didįjį kelią, į didįjį vieškelį. Tai iš tikrųjų buvo labai gabų žmonės ir tokios tradicijos bangos redakcijoje, nepaisant laiko, nepaisant santvarkų, išliko šiandien aš kaip vadovė, kaip redaktorė bangos, didžiuojasi tuo, kad mes bangoje sugebėjome išugdyti jauną žurnalistų kartą, labai atsakingų, labai pareigingų, labai gabių. Ir šiandien iš bangos redakcijos maitinasi kitos redakcijos, nacionalinė žiniasklaida, mūsų žurnalistai išeina dirbti į tokius iš tikrųjų gerus laikraščius, kaip Verslo žinios. Tai iš tikrųjų yra įvertinimas ir šiandien, nors man širdis plyšta, bet kitą savaitę mes išlydime dar vieną žurnalistę savo jauną į Vilnių karjerą. Tai visgi pamatyti, pastebėti, kad rajono laikraštyje dirba tokie žmonės. Tai iš tikrųjų, mums yra labai džiugu. Laikraštis visada išlaikė garbingumo kriterijų. Tai man labai džiugu, kad tokie kolegos darė pradžią bangos laikraštyje. Ir šiandien aš noriu simboliškai padovanoti bangos laikraščio marškinėlius, nes visi tie žmonės, kurie dirbo bangoje, tebėra mūsų komandos žmonėmis. Ir aš labai labai atsiprašysiu, turiu išeiti dėl kitų reikalų ir noriu palinkėti Alfonsui, kad ta kūrybos plunksna krebždėtų, o visus kviečiu paskaityti labai gražų išsamų interviu su knygos autoriumi, kurį padarė Jolanta Benišytė. Ir prašome bibliotekoje susirasti bangos komplektą, kas neskaitėte. Taip kaip Alfonsas susirado, kaip apie mėšlo krūvą reikėjo rašyti valstiečių laikraštį, tai dar galima pasinaudoti ir tokiomis galimybėmis. Antra banga turi ir internetinį puslapį www.garždai.lt ir ten tikrai rasite labai įdomų išsamų Alfonso interviu ir tas detalės, kurias šiandien jis pasakoja apie Gargždus, kurios mums visiems yra labai brangios, mielos ir reikšmingos. Ačiū jums visiems ir gerą vakarą. Ačiū plunksnos profesionalams, linkim visiems. Bėgam rašyti. Tai sėkmės ir ačiū, kad buvo čia. Ir dar noriu Danieliaus skaidrę kitą, nes mes dabar truputį matysim veidus. Aldona Vareikienė, gaila, jos nėra salė, iš tikrųjų būtume pakalbinę, nes tai gerbiamas ne tik žurnalistas, bet ir Gargžduose žmogus, tai yra mūsų Gargždų miesto garbės pilietė. Ir gaila, kad serga ir nepapasakos galbūt daugiau smulkmenų apie tai, kaip Alfonsui sekėsi su jie taisyti jo rašinių, koreguoti korekcijas, klaidas, kaip skaičiau knygoje, tai tikrai jinai buvo jūsų pirmoji rašymo mokytoja, ar ne? Visi rimta mokytoja. Tai irgi labai didžiuojamės, kad mes su jie čia buvom. Dar pažiūrėjom skaičiau. Jau kalbėjom apie Algimantą Vincą Ulbą, kuris vežė ir rodė mūsų žemės ūkį, apie kurį jūs sėkmingai rašėt visą savo karjerą, kaip supratau. Ir vėliau net ir visos šeimininkės mūsų mėgstamos meisteriai ir džiaugiasi jūsų straipsiais, ar ne taip. Tai irgi yra jūsų pradžios žmogai. Dar žiūrim. Domijonas Karečka tikrai irgi mūsų garbės pilietis, taip pat gerbiamas mieste žmogus ir jūsų taip pat, galima sakyti, vadovas, kažkuria prasme, nes vis kiek turėjo su juo derinti. Mes trys
Jau įdomu logiškų pasakysim. Hebris, kubrys ir liutikas. Kiek jų gyvūnų yra, nežinau. Kubrys dar gyvas ar ne? Kubrys gyvas? Ne, nežinau aš apie tai. Negaliu pasakyti. Kartu su liutiku dirbo. Vyresnikas gal atsimena tas. Nu va, tai mes patėjom, kareška buvo įdomus žmogus. Jis nepaprastai mėgo tvarką ir švarą. Tadas atsimenu. Ir jis nusipirkęs automobilį, žiguliuką, pasistatė garažą. Ir ten, kur komunalinimo kombinato kiemas, ten ir tebėra turbūt tie garažai. Va, ir jis vieną gražią dieną mane sutikęs, paklausė, Alfonsai, ar moki tiesiai nupjauti lentą? Tai jis sako, man atrodo, kad pavyktų. Tai sako, ateik į kompaniją. Mes trysė, keturiesė ten gamino mano garažai baldus. Padirbėsi. Bus praktiškai naudinga. Ir aš atėjau. Gaspadorius jisai. Ūkiškas žmogus. Jis neįleisdavo žmogaus į šitą reikį, garažą su batais. Reikėjo tą kiesą apsimauti atsirasti. Tuo mes nežinojom, čia reiks jau naujieną. Ir dar toks momentas pasakysiu. Jo nėra ko nutilėti. Reiškia vieną gražią dieną, žymė mano jaunėlė dukrelė Lietuvose. Moji buvo gimus vaikas. Kažkas mums bedirbant tam garaže, pepjauno centas, kažkas atnešė žinę, kad gimė man dukra. Majoras. Tai reiškia iš karto manęs paklausė. Tai ką, sako, reikės krikštis, reikės vardynas remti. Tada krikšto nieks neminėjo tokio žodžio vardynas. Tai sako, ką kviesi į kubiną. Tuo aš galvoju, Dieve, mano, kad aš gink Dieve neįžeisčiau. Sakau, jūs pirminė. Liosiu, atei greitai. Žmonai, mes nesam niekur kūmas buvę. Einam pas pipirai kūmą. Ir atėjo. Tai mona mano dirbo susivienimo, visuomenio maitinimo susivienimo. Tai ten kolegos bendradarbiai susimetė, padarė tokias vardynus, kad šiandien dar garduose kai kas atsimino. Valios buvo kaip reikas. Nu taip, aš nu kaip tas buvo. Tai labai smagu. Nu ką, keliaujam, pažiūrėjom. Dabar... Labai kažkur matytas veidas. Tai dabar norėčiau, kadangi jisai tas žmogus sėdi salėje, norim pakviesti čia ir tiesiog pasidalinti savo įspūdžiais, kaip jam sekėsi darbuotis. Žinot, iš tikrųjų čia nebuvo suderinta, kaip nekaip su manim. Ne viską privalau derinti. Bet, nu ką darysi, buvau tada, kiek čia jau tų metų, tas 77, po 70 metų kažkada, tai kai dirbau komjaunimo komitete, jo, tai mūsų pastatas ten, kur dabar muzikos mokykla, visi žinot, aš ten dirbau komjaunime, o radio redakcija yra po Alfonso, pono Alfonso studija buvo pašte. Aš nežinau, aš tai labai norėjau paklausti, kaip jis sugalvojo mane pakviesti, nežino mane tam, dar nereikėjo, kaip ne kaip paprastai eilinį žmogų, pilietį, vaikiną, pakvietė. Aš dabar galvoju, kai tada iš tikrųjų, kai aš buvau ką tik atvažiavęs iš
pietų, iš Dzūkijos. Ir mano akcentas gal ir dabar dar jaučiasi. Nelabai jau žmona žemaitė pasutvarkė. Ano krašto. Tai va ir aš, nu, gaila įrašai turbūt neišliko. Ir kaip jie ten skamba, šiam laike, aš sakau, ten klaidų turbūt tiek ir šitiek, aš tik nesenai kažkur tai vesdamas koncertą pasikonsultavau su lituanistė, kad man kirčių sudėtų. Visuomet sakydavau, tautinių šokių kolektyvas, tautinių šokių pasirodo, tautinis šokis. Nu, va, tokių niuansų, bet jeigu tikau, tai matomai... Alfonsas tuoj pasakys, kodėl jis pasirinko. Redaktoriui buvo... Tai buvo įdomu, kad girdau kalbant ir supratau, kad tas žmogus yra, kuris gali skaityti klaidas. Nu, va, bet, tai aš dabar turiu atsilyginti, iš tikrųjų, tas mūsų abipusis bendravimas, iš tikrųjų, man davė labai daug naudos, vėliau, tikrai, aš jau buvau, žinojau, kaip mikrofonas, kaip ką, kaip, nu, tada, nu, nueini, atsisėdi, kaip tu sėdi, taip tau padaro, ten nereikėjo nieko pačiam reguliuoti. Nu, duoda tekstą, prieš tai da, aišku, persiskaitai, bet tai gali nepakelt akių, nieko, bet iš mandrumo, nu, kaip čia viską skaitysiu, tai ir pasižiūrėdavom, ar dar gal kas mato, nes ten buvo langas, stiklas, o tik už to lango, ten tamsioji, ne, nu, ten buvo švietimas. Taip, taip, nu, bet dviem žmonėm buvo, tai iš tikrųjų labai dėkui, tai buvo ir man postumis, ir mokykla, labai gera mokykla. Tam, kad aš galėčiau vėliau irgi tai pritaikyti. Va, televizijų ir visur kitur, ir netgi šiandien su jumis. Kuo geriausios sėkmės, ponas Alfonsai, ačiū, kad atvažiavote. Ačiū. Pas senus draugus. Ačiū labai. Ir matomai dar pasimatysim. Ir ateitys. Ir nesustokit. Aha, su pasiektu nesustokit. Labai daug ką reikia šitoj knygoj skaityti tarp eilučių. Audringo gyvenimo akimirkos. O aš, pavyzdžiui, kai aš prisimenu anus laikus, knygoj tokio audringų dalykų nėra. O ko tik mes nedarydavom. Nu, mes. Tai jūs slapukas, kažką nuslėpė. Va, antroji daly. Tai ir norėtųsi, kad antroji daly būtų tikrai audringesnių tokių... Nuansų. Taip. Ir Danieliau, ką mes turim dar čia? Petras Dirgėla. Su Petru Dirgėla aš tik tai paskaitysiu labai, todėl aš čia pasižymėjau, kad mes ruošėmės paminėti Petrus Dirgėlą, nes žmogus išėmės, labai gerbėm, mylėjomės, pažinojom. Ir bus renginys jam skirtas balandžio 21 dieną, tikrai visus pakviesim. Bet pas Alfonso knygoje yra tik labai mažai eilučių. Ir aš paskaitysiu ištrauką. Pamenu Lietuvos kultūros darbuotojų suvažiavimą vykusi Skuodo rajono lenkimų kultūros namuose. Radęs laisvą kėdę salėje atsisėdau greta tuometinio Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininko Petro Dirgėlos. Buvusio Klaipėdos rajono Garždų vidurinės mokyklos abiturientų, kuris į Bangos redakciją atnešdavo man pirmuosius savo kūrinėlius. Atpažinęs mane, jis greitai persėdo į kitą vietą. Nesupratau, kodėl. Vat kodėl dabar? Ir mes norim žinoti spėjimus jūsų. Jis galbūt buvo biškai paklydęs, kaip tas Sašo Sondai nuojo. Pasiklydęs žmogus. Tai jis jaunas buvo ir savęs ieškojo? Jis jau mastės. Matot, įdomus dalykių vyko. Pasakysiu tokią detalę. Aš nepaprastai gerbiau Vytautą Knašį, kuris
vadovavo Lietuvos žemdirbystės instituto vėžančių filialui, dėstė mokslo daktarą. Ministras buvo. Paskui ministras. Tai va, kad jis reikia, kai prireikdavo man kur nors nuvažiuoti, parašyti, padaryti kokią tai reportažėlį, jis į save pasiūdavo kokį nors mokslininką, kaip specialistą, ekspertą man, ir taip toliau. Kiekvienas pamatos dieną jis atvažiuodavo manęs pasveikinti. Aš gerbiau šitą žmogų labai. Ir jis tada įtikinėjo visose plenumose, visose sesijose, kad tik tai kolektyvinis ūkis ir su plačiais laukais gali būti derlingas, našus ir efektyvus kaimas. Kaip tik tai Lietuva atkūrė nepriklausomybę, jis pradėjo visiškai kitą dalyką. Kad maži ūkeliai, tie, žinot, valstiečių ūkeliukai po 3 hektarus, geriausias variantas. Ir tie dideli laukai niekam nereikalingi. Tai aš jį kažkaip įvertinant kaip tokį dvilypį žmogų. Nors jis būdamas ministro palatė mane priejo, palikęs visą savo kabinetą. Čia vienoje tokia šiandien pasisveikino. Pakalbino, prisistatė, viskas gražu, bet pagalvojom, kokie žmogus gali pasikeisti nuo santvarkos pokyčių. Tiesiog, kad žmogui čia gerai, ir kodėl ne? Gal jūs taip vertina dvilybis, bet jam ir tada buvo gerai, ir dabar jis optimistas tiesiog. Jam visur gerai. Bet aš visiškai kitaip dainavau. O tai Dirgėla prie ko? O Dirgėla, jis galbūt žinot, vaikinas gal jis su konservatoriais daugiau bendravo, gal jis žinojo, kad vis dėlto kaip BBC 99 procentai žurnalistų Lietuvoje. Buvo partijos nariai. Šiaudieniai komunistai kaip taisyti. Priimdavo kažkokius nutarimus, kurių niekada nevykdydavo. Niekas rimtai nežiūrėjo. Bet aš atsėdėdavo, net įsiaunas. Bet galbūt jam atrodė, kad aš, reiškia, kaip komunistas, jam ir nedėra aš nesėdėdė. Kaip buvęs komunistas. Tai va, įsiaiškinom apie Dirgėlą. Tikrai turim daug sąlyčio taškų. Bet mes vis tiek grįžtam prie pačių šaknų, jūs pažiūrėkit dabar įsiaiškinimą. Tai yra, man atrodo, jūsų mylimukai visi. Ir jūs pats gražus, jaunas, sužavinga savo ponia. Čia yra mano anūkėlė, vyriausiai, kuris gyveno Londone ir yra stambios kosmetikos prancūzų kosmetikos kompanijos generalinių direktorius pavaduotojų. Baigusi universitetą anglų kalbų ir literatūrų. Kita dukra 52 metus jau pradėjo, gyvena Airijoje Dubline. Dukra? Taip, baigusi žurnalistė. Čia jos sūnus, kuris dabar siekia žurnalistikos. Čia mažosios tas mano rūtelės, kuri gyna Garžduose, jį tenai yra kamputį sūnelis, išdykelis. Tai turi 2 dukras ir 3 puikius anūkus. Taip. Taip aplojam. Dar labai džiaugiuosi, kad viena iš dukrų tikrai pasirinko žurnalistiką. Taip. Ir gali didžiuotis tikrai savo. Ir žada šitas anūkas jau dabar, jis sako, neatmušamas, jau nori. Tai labai dabar šaunu ir paskutinis toks būtų klausimas. Kaip gyvenate dabar? Ar audros jūsų gyvenime jau aprimo? Ar manot, kad vis dar reikia? Matot, reiškia, kai aš perskutau apie pensijų dydžius, palyginant tas šalis ir mūsų lietuvių. Reikia man daugiau patys.
savo šeimą į aną. Kaskime, kas turime. Kiek dievulis laikys čia žemėje. Bet rašyti pažadu. Tai antrą dalį rašyti. Tai tą linksmąją dalį, kaip ta. Supratau, kurioje... Prieš tai dar norės. Vieną sakinį. Prašom. Kviečiam, mielą ponę. O dabar suskaitys. Turbūt daug kas pažįsta. Ne, dar nepažįsta. Buvusi, mano laikais buvusi Klaipėdos rajono, kaip tada vadinos, vykdomojo komiteto kultūros skyriaus vedėja. Stasė Kašėtaitė. Bronius nepažino, va. O, kas vakaras, garsiečiai, jūs visi jaunesni negu aš, aš labai jau esu sena ir ne kažką pasakysiu, bet kad atsiminčiau, tai pradėsiu nuo ko. Šiandien kelinto 17, po ryt 19, kokia diena? Juozinė. Juozinės. Tad leiskit pasveikinti visus Juozus ir poną Juozą Gutauską šitos bibliotekos. O Kitka, galiu pasakyti, kad kaip direktorius Juozas Gutauskas, taip aš esu dzūkė. O dzūkai, ar geri žmonės, ar ne jums spręsti. Bet mane atputė vėjai, atvežė čia esanti moteris Rūta Verbickaitė. Bet jūs tokios nepažįstat. O jeigu nepažįstat, tai Rūta Raudienė. Gerai, mane čia atvežė, pasodino į vaikų biblioteką, paskui tapau kultūros skyriaus inspektorė, paskui kultūros skyriaus vedėja. Ten buvo visko, ne čia taip kaip audringo gyvenimo akimirkos ir ne vienu audringumu. Pas mus čia labai kultūringas renginys. Kultūri, antroji daly galės viską. Iš numirs. Nepasiduos. Numirs kitų laikų. O pas mus audringo gyvenimo tikrai buvo daug. Ir šokiai, ir dainos, ir išvažiavimai, ir išgesdavom visus. O paskui gyvenimas taip surėdė, kad mane ne Karečka, bet Petrauskas ir dar... Bakutis. Bakutis nenorėjo, bet laikomas. Veritiauskas. Beriteniko pabakrištingas. Pasiuntė mane į kunigų seminariją. Žinot, kas yra. Aš ten baigiau, tada tie kunigai mane pasiuntė į Varėną. Ir aš apsidžiaugiau, kad aš esu Varėnoj dzūkė. Paskui ant senatorės, po revoliucijos visus tuos mus sudaužė, išmėtė ir mane sudaužė. Nu ir dirbau, gyvenau. A, dar vieną pasakysiu, jeigu turit kantrybės. Su pykstu ant žemaičių. Vyno jau negalim čia per žemaičių. Ant moterų, ne, ant vyrų. Pragyvenau 13 metų, pačius gražiausius metus, nuo 18 iki kažkiek ten tų metų, 13 metų. Nė vienas man nepasisiūlė, kad aš būsiu jo žmona. Tu žemai ten įdė tą masą galvą, nieks rek pasisiūlė. Nu tai siūliaus. Masa žemai silga galvą. Ieškojau, ne vienas neįdė. Tai buvau laiminga, kad mane kai nusiuntė į Varėną, iš karto vienas ir paėmė. Ir pakeičiau pavardę. O man tik to ir reikėjo meilės, nereikėjo man pavardės visi. Nu, Kašėtaitė, bet pakeičiau Žilinskienę, pagal galvą. Nu ir pragyvenus 18 metų, vyras mirė. Dar jaunas, bet mirė. Pragyvenau 7 metus, ir žinot, kaip senom bobom užeina. Ne visom, kaip man. Atlėkiau, atsiprašant, pas Pipirą. Nu ir tą aš laimėjau, nieko. Absoliučiai, nei pavardės, nei turtų. Nu nieko neturiu. Dėl draugystė. Nu tik draugystė. Tai va taip aš atsiradau čia. Bet dar kartą noriu priminti iš tų šitų gargždiškių.
Aš Mockus nepažino manęs, nors mes kartu dirbom. Dirbom su Rūtė, dirbom su Jekščiu, Jekštys, dirbom su Skersyte. Vat sėdė Šlepavičiūtė, kartu šaukom. Kas čia daro iš tų vaikų? Vienu žodžiu, šaukėjai, dainininkai, choras važiuodavom į dainų šventę. Dabar tai su traukiniais gerais. Tada prekinių vagonų važiavom ir buvo gerai. Jokių problemų. Tai aš labai dėkinga Juozui Gutauskui, kuris organizavo šitą renginį. Tai iš manęs didžiausiai nuostabus ačiū. Ir jums visiems, kad turėjot kantrybę išklausyti žmogų, kuris labai tyliai kalba. Ir ko jums palinkėti? Paties geriausia. Kad jūs laimingai gyventumėt. Kad netrūktų kažkokį mani dabar sakome pinigai. Kad jūs turėtumėt sveikatą. Kad būtų linksma, net ir kada sunku šypsotis. Būkim laimingi visi. Vis tiek tą knygą perbėgom, čia tą matėt skaidrės, visi tie žmonės tikrai garždiškai paminėti toj knygoj. Istorijų audringų tarp eilučių, kas skaitysit, tikrai galėsit rasti. Tik įjungi fantaziją ir prisiminkit savo jaunystę. Žilagalvė, o jaunieji tai klauskit savo senelių ir tėvelių. Šitą knygą Pipiras atvežė galima įsigyti, jinai kainuoja visai nedaug. Tik 10 eurų. Kaip saviem karkiečiam draugam, bičiuliam po 8. O, kaina numuša čia pat. 8, iš tikrųjų, tai knyga yra ir apie mus, dėl to jinai mums čia ir vertinga. Nes ją parsinešę, perskaitę, duosite paskaityti savo draugams, kaimynams, arba tiesiog galite padovanoti gargždiškiams. Kaip dovana irgi puikiausiai į mūsų archyvus. Tai padedu knygas ir kol mes pasiruošim autografų rašymui, vis tiek dar norim muzikos ir kviečia mūsų Elegijos moteris ir vadovas Bronių Morskų. Akomponuoja Elena Tiseka, kurios nepristačiau, bet dabar pasakau, tai yra nuolatinis mūsų renginių akomponiatorius kolektyvų Gargždų. Ponas Pipiras prašė padainuoti dainą, kad reiškia, kad lauktumėt jo ir kitą kartą. Taip, antro dalis. Tegul ją aplenkia audra, ši
Vadovai pagrindiniam broliui Mockui.
kažką padaręs, nežinau. Taip, gali dar prisipinti, nepabandot pabėgti iš tos salės. Aš jau pašku rakt, nekur. A, gerai, labai prisėdam. Ir žinom, išvedam. Jau jos nebenori sėdėti. Jau jos nebenori sėdėti. Noriu pasakyti, kad tikrai laikas bėga labai greitai. Dvi valandos prašoliuoja kaip viena akimirka. Ir prisiminimais dalinantis tikrai jis neprailgsta. Tam ir yra skirti tokie vakarai. Ir Alfonso Pipiro knygą galite tikrai įsigyti. Yra puiki proga, tik už 8 eurus, vos nepasakiau, lietuvis bus gerai, kad jie litai apibrėžti jau dabar eurai. Ir tas iš tikrųjų nėra daug, jeigu norim kažkada atsisėdėti ir dar su autografu. Taigi, aš dėkoju, įteikiu šios puikius vyriškus žiedus, irisas vadinasi tas augalas, viso žinot, jie tikrai pas mus žydi gražiai Lietuvoj. Ir padėkodama turiu palinkėti, kad labai lauksim tos antros dalies, nes mes irgi truputį audringi visi čia susitikti. Tai ačiū, kad perdavot savo žmonių. Ir dabar galima įsigyti knygų.